Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Aš pats su jumis. Broliai, seserys, sveikinu su ketvirtu Velykų sekmadieniu, arba jį vadiname kitaip Gerojo Ganytojo sekmadieniu. Šiandien girdėsime Kristaus padrasinimą pasitikėti juo labiau ir labiau, nes jis yra su mumis ir už mus guldo gyvybę. Atsiverkime šiam sekmadieniui, atsiprašydami už klaidas, atleisdami vieni kitiems, atsiprašykime už nuodėmes, melskime atleidimo, o apšlakstyti švęstų vandeniu prisiminkime, kokiu krikštu mes esame pakrikštyti ir per krikštą panardinti Jėzaus Kristaus malonę. Tad Jėzaus Dievo malonė tegul apgaubė jūs, paliečia jūs kiekvieną su ypatinga palaima. Visagalis Dievas mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, vandens nuplovimu ir šventosios dvasios gale atleidęs mums nuodėmes ir suteikęs naują malonės gyvybę, tai išlaiko mūsų vienybėje su viešpačiu Jėzumi Kristumi, kad visi pasiektumėm amžinai gyvenimą. Amen. O dabar visi džiaugsmingai giedokime garbės ir šlovės giesmę. Thank you.
melskime. Visa gali amžinasis Dieve, nuvesk mus į dangaus džiaugsmo kupina dangaus viešpatyje, kad ir klusnioji kaimenė būtų ten, kur yra nuėjęs didingasis gerasis ganytojas Jėzus Kristus. Jis, būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Sėskimės klausytis Dievo žodžio. Skaitinys iš apaštalų darbų. Petras, šventosios dvasios įkvėptas, pasakė: tautos vadovai ir seniūnai, jeigu dėl gero darbo ligoniui šiandien mus klausinėjate, kaip jis buvo išgydytas, tai tebūnie jums visiems ir visai Izraelio tautai žinoma vardu Jėzaus Kristaus Nazariečio, kurį jūs nukryžiavote, kurį Dievas prikėlė iš numirusių. Tik jo, niekieno kito, vardu šis vyras jūsų akivaizdoje stovi sveikas. Jėzus yra akmuo, kurį jūs, statytojai, atmetėte ir kuris tapo kertiniu akmeniu. Nėra po dangumi žmonėms duota kito vardo, kurio mes galėtume būti išgelbėti. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Aš dėkosiu,
Iš Šventojo apaštalo Jono pirmojo laiško. Mylimieji, žiūrėkite, kokia meilė apdovanojo mus tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikai ir esame. Pasaulis nepažįsta mūsų, nes ir jo nepažino. Mylimieji, mes dabar esame Dievo vaikai, bet dar nepasirodė, kas būsime. Mes žinome, kad tai pasirodys, būsime panašus į jį, nes matysime jį tokį, koks jis yra. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Gerasis ganytojas sako Viešpats, aš pažįstu savąsias savis ir manosios pažįsta mane. Alleluja, alleluja, alleluja. Viešpats su jumis. Pasiklausykime gerosios naujienos Šventosios Evangelijos pagal Joną. Jėzus kalbėjo, aš gerasis ganytojas. Geras ganytojas už avis guldo savo gyvybę. Samdinys neganytojas, kuriam avys nesavos, pamatęs sėlinantį vilką, palieka vis ir pabėga. O vilkas puola jas ir išvaiko. Samdinys pabėga, nes jis samdinys, jam avys nerūpi. Aš gerasis ganytojas, aš pažįstu savąsias ir manosios pažįsta mane. Kaip mane pažįsta tėvas ir aš pažįstu tėvą. Už avis aš guldau savo gyvybę. Ir kitų avių dar turiu, kurios ne iš šios avidės. Ir jas man reikia atvesti, jos klausys mano balso, ir bus viena kaimenė, vienas ganytojas. Tėvas myli mane, nes aš guldau gyvybę savo, kad ir vėl ją pasiimčiau. Niekas netima jos iš manęs, bet aš pats ją laisvai atiduodu. Aš turiu galę ją atiduoti ir turiu galę ją vėl atsiimti. Tokį priesaką aš esu gavęs iš savojo tėvo. Girdėjome Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai naikina mūsų klaidas. Broliai, sesės, kiekvieną kartą, kada mes skaitome Dievo žodį, jį skaitome kaip Dievo žodį, ne šiaip savo žodį. Žodis bendrai yra galingas. O čia yra pačio Dievo žodis ir kalbantis neištartas vienas iki, bet kalbantis per žmonių likimus, per žmonių gyvenimą, per istoriją.
Ir ne 2 milijardai 200 milijonų krikščionių, kurie šiandien yra pasaulyje, bet nesuskaičiuojami skaičiai šventųjų krikščionių, kurie tikėjo, pasitikėjo ir kurie gali šiandien paliudyti ne tik savo krauju, imant kankinius ar kitus šventuosius, bet savo džiaugsmu danguje ir žemėje. Kiekvienas, kuris glaudžiai suriša su Dievu, su jo žodžiu, ypatingai su jo žodžiu, jį jo žodžio klauso, skaito, kontempliuoja, išlaiko ryšį. Ir šiandien Evangelija, tą dalį, kurią skaito kunigas, mes vadiname graikiškų žodžių Evangelios arba lietuviškai gerąją naujieną, šiandien jie iš tiesų gera naujiena. Tokia, manau, labai miela ir suprantama. Šiandien Kristus nesako mums, kad jis yra teisėjas, kad jis yra mūsų kaltintojas. Už tai, ką mes suklydome, padarėme ne taip, jis atmokės piktai, griežtai, bet teisingai. Jis to nesako. Šiandien jis sako, aš esu gerasis ganytojas, aš už savasės avis guldau gyvybę. Taigi, sakytumėm, šis sekmadienis kviečia mus, Dievo žodžiu drąsina mus pasitikėti dar labiau Jėzaus Kristaus atperkamąją malonę. Pasitikėti juo, per jį pasitikėti Dievu, kad Dievas daro nuostabius darbus ne tik tai kažkada tai praeityje, bet daro jo šiandien, dabar ir ateityje. Dievas prisistato pasauliui vardu Jahvė arba lietuviškai esantysis. Jis nėra vakar Dievas, nėra rytojaus Dievas. Jis yra esantysis čia ir dabar. Ir čia yra didžiausias mums iššūkis. Mes labai dažnai galvojame, kad vat ateis ta diena, kai aš būsiu laimingas. Ir net nepagalvoju, kad aš esu šiandien pats laimingiausias. Turiu nuostabią dieną, nuostabius draugus, šeimą, dar esu sveikas. Ir nemoku to įvertinti, nemoku už tai padėkoti. Taigi šiandien reikėtų atkreipti dėmesį į Evangeliją, kurioje nuskamba du labai svarbus žodžiai – ganytojas ir avys. Pirmiausiai turime, galbūt mums sunkoka suprasti jau net ir lietuviamo, tuo labiau čia Amerikoje gyvenantiems žmonėm, kurie jau nežinome, gal tik iš knygų, iš mūsų senelių ar prosenelių pasakojimo, žinome, kas yra ganyti bandą, nesvarbu, kas tai bebūtų. Pirmiausia, ganytojas tai yra bandos vedlys. Jis rūpinasi, saugojas ir veda prie žalesnių pievų, sultingesnių pievų, prie vandens, saugo juos nuo pavojų. Taigi jis vadovauja bandai. Antra gera žinia, kurią šiandien girdime, kaip ir psalmėje, kad tu viešpatie ganytojas, tavo lazda ir vėzdas jie mane gina, kad ganytojas nėra kažkur tai toli pasislėpęs nuo mūsų, jis yra su mumis. Jis yra gyvenimo kelionės palydovas. Taip kaip grynas oras, kur mes bebūtum lydimus ir be jo mes negalime gyventi nei kelių sekundžių ar minutės, taip ir Dievo malonė, Dievas lydimus kiekvieną akimirką. Trečias dalykas minėtoje Evangelijos ištraukoje dar ganytojas supriešinamas su samdiniu. Samdiniui nerūpi, jis atlieka tai, ką turi atlikti, nes jis dirba už atlyginimą. O ganytojas, tikras ganytojas, turi ypatingą ryšį su avimis ir dar daugiau jis guldo už jas savo gyvybę. Tad šiandien švesdami šį sekmadienį esame mes drąsinami su pasitikėjimu žvelgti į priekį, į iššūkius, į pavojus, žiūrint į istoriją, į šventųjų gyvenimą, krikščionių gyvenimą. Jūs žinote, kad būtent vakar visas pasaulis prisiminė Armenijos tragediją, kuris vadinamas galbūt Armenijos genocidu, kur buvo išžudyta 1,5 milijono, 1,5 milijono žmonių, krikščionių. Ne mano reikalas kaltinti, mano reikalas tik tai pasakyti tai, kad Armenijos krikščionių bažnyčia, katalikosų bažnyčia, juos visus paskelbė šventaisiais.
Man tai yra džiugi žinia. Turbūt mes šiandien turėtumėm katalikų bažnyčią, arba bent Lietuvos katalikų bažnyčią turėtų drąsiai paskelbti visus Sibiro kankinius šventaisiais. Arba kitus, kurios nors kankinius, vardan, kurie mirė vardan Jėzaus, vardan laisvės, vardan kažkokių idealų. Tad, broliai seserį, šiandien girdėdami ir švesdami šią nuostabią Velykų ketvirtąjį sekmadienį, nuostabią šventę, kurią mes vadiname Gerojo ganytojo sekmadieniu, džiaugdamiesi, kad mūsų Dievas yra mūsų ne tik vadovas, bet ir mūsų kelionės palydovas. Ir jisai dar daugiau atiduoda visą save, jisai eina iki pabaigos, iki paskutinės akimirkos. Pasitikėkite juo, plačiau jam atverkite savo duris. Ir aš noriu pacituoti apaštalą Paulių, kuris labai įdomiai rašo savo laišku Efeziečiams. Antrame skyriuje, pradant nuo ketvirtos eilutės, kad Dievas pamilo mus tokią meilę, kad mirusius mus nusikaltimais prikėlė gyventi, kurie esame per jo malonę išgelbėti, Prikėlė ir pasodino danguje su Jėzumi Kristumi, kad ateinančiais amžiais beribį savo malonės lobį parodytų gerumu, palaima. Taigi gerumo beribis lobis dar prieš akis, broliai seserys. Ne tik tai kažkada, kai mes iškeliausime iš jo gyvenimo. Kada mes žvelgiame į praeitį, mes matome Dievo nuostabius darbus. Štai Dievas veda tautą iš Egipto vergovės į pažado žemę, į laisvę, praskiria raudonąją jūrą. Kažkada Jozujai sustabdė saulę. Dar daugiau Jėzus pamaitino vieno vaiko pusryčiais daugia tūkstantinę minę. Pagydė daugybę ligonių, prikėlė mirusių, išvarė demonų. Mes galime skaičiuoti ir skaičiuoti nuostabius Jėzaus ženklus, ar pagaliau vestuvių pokylyje patį pirmąjį stebuklą padaręs Jėzus padaugino vyną, tuo padaugindamas džiaugsmą. Tuo tarsi pabrėždamas, kur prisertina Dievo karalystė, ten yra džiaugsmas dauginamas. Tad, broliai seserys, būkime atviri Dievo malonės gyvenimui. Nepamirškite, ne mes susitarnaujame, jo malonės dėka mes esame išgelbėti. Ir šiandien, kada girdime Kristaus žodžius, kad jis už mus guldo savo gyvybę, už savąsias savis guldo gyvybę, tiesiog žinokime, kad prieš 2000 metų žodis iš vis nebuvo, žodis buvo toks galingas ir vertingas. Tada dar netaip veikė raštas, kaip šiandien mes viską remiame raštu, antspaudais. Jėzus pasakė šiuos žodžius ir užantspaudavo savo mirtimi ant kryžiaus. Siekime gražius žodžius, palaimo žodžius, vienas kitam tarkime nuostabos žodžius, kaip gera tave matyti, padėko žodžius, meilės žodžius, nes žodžiai yra sėkla. Taigi švesdami šį gerojo ganytojo sekmadienį džiugaukime Velykų džiaugsmu, nes Jėzus mus atpirko, išvadavo iš mirties ir nuodėmės, visa, kas paženklinta šiais ženklais, ir pakvietė mus į laisvės ir džiaugsmo gyvenimą. Ir to gyvenimo, ta malonė apšiai yra išlieta ir bus išlieta ateinančiais amžiais, kaip sako šventasis apaštalas Paulius. Ir tai priklausys nuo manęs ir tavęs, kiek mes jos pasiimsime. Dažnai mėgstu pakartoti, kada tik nuvykstu prie Niagaros krioklio, prie pačio masiškiausio vandens kritimo žemėje, suprantu, kad aš to vandens galėčiau pasisemti tik tiek, kokį indą aš turiu. Jeigu mano rankose stiklinė, aš įsinešiu stiklinę vandens. Bet jeigu mano rankose kažkoks didesnis indas, aš turėsiu jo daugiau. Taigi nepribokime savo mintimis, savo pesimizmu, ar kažkokiais blogom nuotaikom, ar kažkas kitas, kuris gali mums atimti gyvenimo džiaugsmą, bet plačiai atverkime Viešpačiui duris, kuris mus gano, kuris mus atpirko ir kuris mus veda prie šaltinių ir žaliuojančių pievų ir kuris mums už mus paguldo gyvybę net. Pasitikėkime geruoju ganytoju. Amen.
O dabar, broliai ir seserys, visi kartu išpažinkime tikėjimą. Tikėjimą išpažinkime trumpuoju apaštalų tikėjimo išpažinimu arba senuoju. Tikiu į Dievą Tėvą visą galį, dangaus ir žemės sutvėrėją ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės. Aš patie garbinti, o ypač šiuo didingu Velykų laiku dera teikti tau šlovę, nes mūsų Velykų avinėlis Kristus jau yra paukotas. Šviesos vaikus jis pašventino amžinajam gyvenimui, tikintiesiems atkėlė vartus į dangaus karalystę, savo mirtimi mūsų mirtį jis nugalėjo, o prisikėlimu visus prikėlė gyventi. Todėliai Velykų švenčių sulaukęs, čia žemėje džiūgauja visas pasaulis, su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios tau garbės giesmę nepaliauja giedoja. Viešpatie, Dieve, tu nuo pasaulio pradžios taip visą tvarkai, kad žmogų pakeltum į didį šventumą, nes pats esi šventas. Teikis pažvelgti į čia susibūrusią savo tautą ir išlieti šventosios dvasios galybę, kad šios atnašos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju, kuris tavo vaikų garbę mums teikia. Kai mes buvome paklydę ir neverti prie tavęs artintis, tu parodėjai didžiausią mums meilę, nes tavo sūnus vienintelis teisusis pats pasidavė į žmonių rankas ir leidosi kalmas prie kryžiaus. Prieš ištiesdamas savo rankas tarp dangaus ir žemės, kaip nesibaigiančios su tavimis sandoros ženklą, jis panorėjo su savo mokiniais atšvęsti Velykas. Vakarieniaudamas jis paėmė duoną, dėkodamas ją laimino laužė, ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės, žinodamas, kad jo išlieto ant kryžiaus krauju visa bus sutaikinta su tavimi, jis paėmė taurę pripiltą vyno, vėl dėkojo ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tai yra mūsų tikėjimo paslaptis. Mes kalbame viešpatie tavo mintį ir išpažįstame tavo prisikėlimą. Todėl minėdami tikrai sutaikintoje mūsų Velykų avinėlį Jėzų Kristų, švesdami jo mirtį bei prisikelimą iš numirusių, laukdami jo garbingo atėjimo,
aukojame tau gerasis, ištikimasis Dieve, tavo malonės žmonėms teikiančią auką. Meilingasis Tėve, maloniai pažvelk į tuos, kuriems leidai šioje vienoje Kristaus aukoje dalyvauti ir su tavimi joje susijungti. Tegul šventoji dvasia sutelkia visus į vieną šeimą, kurioje išnyktų bet koks suskilimas. Stiprink mūsų minties ir širdies vienybę su mūsų popiežiumi Pranciškumi, su Čikagos arkivyskupu Blaise Pitch. Padėk mums visiems darbuotis, kad ateitų tavo karalystė iki tos valandos, kada stosime prie tavo dangiškojo sosto šventi tarp šventųjų, drauge su šventaja mergele Marija ir apaštalais, su jos sužadėtiniu Juozapu ir mūsų mirusiaisiais broliais ir seserimis, kuriuos dabar pavedame tavo gailestingumui ir maloniai. Prisiminkime savo mirusius. Tada tapę naujais kūriniais, pagydyti iš nuodėmės žaizdų, išvaduoti iš visokio sugėdimo, dėkodami amžinai gyvajam Jėzui Kristui, tave nuolankiai garbinsime ir išpažinsime. Per jį su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė. Ir šlovė per amžius. O dabar visi kartu, kaip viena šeima, dangiškajam tėvui paveskime visą, kas mums šiandien svarbu, brangu ir šventa ta malda, kurią mus išmokė išganytojas. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Nes tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių ir klaidų, bet savo bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Palinkėkime vieni kitiems ramybės.
štai tas Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, esame laimingi, kad pakviesti jo puotą ir gyvenimą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tarkai žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas te saugo mūsų amžinajam gyvenimui. Prisikėlė gerasis ganytojas, kuris už avis paguldė gyvybę, už kaimenę teikėsi mirti. Aleliuja.
Keli parapijos pranešimai. Ambasadorius Žygimantas Pavilionis baigė savo kadenciją ir ruošiasi grįžti į Lietuvą. Tad kitą sekmadienį, gegužės 3 dieną, 12:30, kviečiame į atsisveikinimą su ambasadoriumi parapijos salėje. Kviečiame visus dalyvauti. Marijos legionas rinksis šį ketvirtadienį po 5:15 mokyklos konferencijos salėje. Šiandien po mišių galite įsigyti bilietus į lietuvių operą. Bilietai yra bažnyčios vestibiulyje. Ačiū. Man belieka padėkoti jums visiems už ištikimybę, už tarnystę, už tai, kad netinkite kiekvieną sekmadienį daugelis iš jūsų atvykti 20 ir 30 mylių į šią nuostabią šventovę pagarbinti Viešpaties. Patikėkite, Viešpats jūs gausiai laimina ir laimins. Dėkuoju už gražią muziką, dėkuoju patarnautojams, dėkuoju vaikams, vaikų tėveliams, kurie ruošiasi priimti pirmąją komuniją. Jie šiandien turės pamokėlę. Ir taip pat labai džiaugiuosi ir dėkoju Dievui už galimybę turėti šalia manęs savo mamą. Noriu jūsų pažindinti su savo mamyte, kuri atvyko iš Lietuvos prieš 3 dienas, čia prie mano sesers. Būkite pažįstami ir pasveikinkite ją. Manau, generalinį konsulą Čikagoje Marijų Gudiną pažįstate, nereikia pristatyti. Jei kas nepažįstate, jis trečioje eilėje ten sėdi. Sveikinu dar kartą visus, melskimės, užbaikime šį sekmadienį maldą ir nuostabiu gražiu sekmadienio šventimu savo namuose ar tiesiog gamtoje. Gerasis ganytojau, Jėzau Kristau, meilingai saugok savo krauju atpirktas avis, ir nuvesk jas į amžinasias dangaus ganyklas. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats su jumis. Tepalaimina mus visagalis Dievas, Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Elydi jūs Viešpaties malonė, aleliuja, aleliuja.